BetSafe lažybos. Per ilgąją pertrauką grįžtame į sporto namų studiją kartu su Aurelijumi ir Linu. Dar kartą sveikintis turbūt nereikia, iš karto perinam prie esmės. Na, panašu, kad ta prognozė, su kuria mes pradėjome rungtynes, kol kas Lietuvos naudai kaip ir pasiteisina, ar ne, Aurelijau? Pasiteisina ir antrą kėlinį tikrai fantastišką žaidimą pademonstravo Lietuvai, galbūt antroje pusėje šiek tiek pritilo ir šiek tiek padiksavo, bet apskritai žiūrint, tai tikrai puikiai kol kas atrodo ir tie metimai sukrenta ir gražiai žaidimas einasi ir ką mes prieš tai kalbėjome, sakykime, prieš rungtynes, kad reikia saugotis italų tritaškių, tai lygiai tą patį mes dabar jiem duodam. Mindaugas Kuzminskas, 3 tritaškiai per 2 kėlinius. Puiku, ir Donatas Motiejūnas tritaškis, ir Marius Grigonis tritaškis, tai labai smagu tikrai yra. Dėl Marius Grigonio tai tikrai ypatingai smagu. Linai, ką tu manai apie tai, kad italus žudome jų pačių ginklais kol kas? Jo, tikrai žudome tritaškiais, bet ir ne vieną. Matome, kad italai turi 4 žaidėjus. Viskas, italų komanda tuo ir baigėsi, jų atsarginiai yra nepajėgus pratesti to lygio, kas šį čempionatą yra priešingai su mūsų. Nes mūsų atsarginiai kaip tik tempia pagal kas mūsų komandą. Ir matėm, tas pats ir šias varžybas, ir aišku, ten pagrindinis yra Kuzė, kur žinai labai gerai žaidžia, Adas irgi labai gerai įsilėjo į varžybas, ir Gudaitis su savo polime atkovotais kamuliais, ką mes žymiai laimime, ką kamulius laimime. 24-12. Jo, bet vis tiek padarėme per daug klaidų, ką turime, bent čia pas mane rodo 12 klaidų, nežinau, ar čia tiksliai, bet čia yra visų varžybų limitas išnaudotas jau, tai 12 klaidų yra labai daug, tai reiškia, rezervo irgi pas mus yra, bet italai žaidžia kaip ir italai, nu, kaip prasta versija Golden State Warriors. Man irgi buvo kilus tokia mintis, žinau, kažkaip vidurį rungtynių. Kaip Belinelis yra Steph Curry ir tai... Nu, matėme žaidimą, bet pakris. Aišku, pradžioj pakrito, po to mum pakrito. Tai tas ir išsilygino, bet nu, mes vis tiek turime žaisti protingiau, ką darėme antrojo kėlinio pusėje ir pradėjome išnaudoti. Ir kaip tik pakol kas dominuojam jų trečius numerius, antrus ir pirmus. O, ką paminėjo dar dėl atsarginių, pasižiūrėjau labai greitai. Atsarginiai Italijos rinktinėje kol kas surinko tik tai 5 taškus, tai akivaizdu, kad solelio indėlio jiem tikrai pritrūksta italams šiandieną. Tas pirmas kelinys, 19-9, buvo vienu metu italų naudai. Kodėl neišgaudėm jų metigų, nes tai tikrai neturėjo būti netikėta pirmojo kelinio pradžioje? Nežinau, dėl ko neišgaudėme, bet dauguma tų metimų buvo gerų. Ir jie viską pataikė, bet žiūrint į mūsų, mes irgi viską pataikėm. Pas juos, man atrodo, buvo iš ten 5-6, kažkas 4-7 pačioj pradžioj. Tai nežinau, kodėl mes buvom nepasiruošę tiem metimam, vis tiek žinojom, kad visas žaidimas jų kas yra, tai bus tritaškiai, kurie, kad ir bando centruoti melio centravimai, jis yra tam, kad išves per 2 užtvaras Belinelį atgal, kad išsimestų, nes melis nėra tas žaidėjas, kuris tau gali užcentruoti, nes jis ir Kuzminsko net neužcentravo vieną kartą, kur baudą padarė, čia nėra jo stiprų žaidimas, jis geras komandinis žaidimas, kur gerai daro, ką reikia komandai, kas su gynyba, kas pataikė tritaškį, tai kaip ir viskas žinom, kad italai, nu, jie tai gali per savo gynėjus, ką sukurs, ką išmes, ką pataikys, tai jie taip ir žaidžia. Ir matom, kad žaidžiant mum protingai, išnaudojant savo stipresias pusės ir neskubą, neįsiviliant į tą tokį begalvišką žaidimą, mes turėtumėm ramiai pasitvarkyti. Man tai, aš nežinau, jeigu reikėtų azartinio žaidimo pavadinimų pavadinti talus, tai aš Black Jack'u pavadinčiau. Toks, tarsi yra tau šansų laimėti, bet labai dažnai gali pat save paimti ir
ir nusiskandint tame, ką darai. Aišku, labai džiugu, kad Marius Grigonis pagaliau pirmuosius taškus įmetė. Vienas iš penkių, paskui jau net matėm labai drąsų Marius Grigonio metimą, ten ties 45 laipsnių kampu, kai buvo užfiksuota pražanga antro kėlinio pabaigoje. Aš čia vienas sėdėjau, Marius Grigonis įmetė, surikau net, tada apsižvalgiau, čia nieko nebuvo, galvoju gerai, ramu. Bet mes ten buvom pačiame jau Siemens'e, tai ten, žinok, buvo labai nemaža euforija, didesnė negu po bet kurio kito metimo. Tai visa Lietuva laukia ir sulaukia pagaliau. Transliacija parodė atsarginių suolelį po to, kai Marius Grigonis pataikė tritaškį ir Adas Juškevičius. Puikiai reakcija. Tas pats Adas Juškevičius, reikia nepamiršti ir jo, jisai šių rungtynių X-faktorius praktiškai. 8 taškai, pliuso minuso rodiklis, plus 14,7 naudingumo balai. Kažkaip rezultatyvių perdavimų netliko Adas, aišku, klaidų kol kas ir bet nepadarė. Panašu, kad Aurelija jau tu, kai sakėjai po praėjusių rungtynių, kad Adas jau sužibėjo labiausiai šitame čempionate įmesdamas tą metimą per visą aikštę, tai panašu, kad jis dar gali žibėti ir žibėti. Jo, tai matyt, tas metimas jam suteikia, kaip sakant, sparnus ir jisai dabar pasitiki savo jėgomis ir tai yra puiku, kad, sakykime, prieš tokią komandą kaip Italija, Mantas Kalnietis per pirmus du kėlinius jau gavo 7 minutės poilsio ir Adas Juškevičius puikiai jį pavadavo, tai tikrai tik tai galim pasidžiaugti tuo. Aš tai sakyčiau, kad Adas Juškevičius net atrodė geriau už Mantą Kalnietį. Mantas Kalnietis beje 4 rezultatyvus perdavimai, Lina, kaip tau atrodo? Adas tikrai atrodo solidžiai, atrodo labai gerai. Gal per greit pasirašė kontraktą su Panevėžiu. Vienu žingsniu NBA. Ne, gal yra sąlyga, kad jeigu į NBA reikės išvykti, tai Panevėžio Lietkabelis išleis. Tik jau pataikai nuo savo pusės aikštės, tai viskas gerai. Reiškia, su Tel Avivas, jo miestas, viskas bus gerai. Bet žaidžia su pasitikėjimu, matosi, bet mūsų visa sola žaidžia su pasitikėjimu. Visi, kas išeina, žaidžia gerai. Ir kas mes tuos, sakykim, savo didelius neišnaudojam labai, bet jie išnaudojam yra ant atsikovotų kamuolių polime, kur mes dominuojam prieš visas komandas. Ir mūsų treti numeriai gerai kovoja, kur sukuria daug antro šanso galimybių taškų, kas mums yra labai naudinga ir labai atsiperka. Tai tikiuosi visi, tai taip ir toliau žais yra ir Adas, ir iki kol LKL prasidės. Artūras Milaknis, dar vienas LKL žaidėjas, grįžo į rotaciją. Martyno Gecevičiaus ten nebeliko šiuose rungtynėse. Kodėl galvoju, taip yra, kad Dainius Adomaitis nusprendė vėl pakaitulioti šiek tiek šitos atakuojančius gynėjus? Tiesiog eksperimentai. Ne, čia ne eksperimentai. Visi matėm, kad Grigonis pradėjo starto penkite, tai reiškia, kad jie norėjo daugiau susikoncentruoti ties gynybą, ties Belinėliu, ties Haketu. Kas daryti ir mes puikiai žinome, kaip yra daryta sunkiau su Gecevičiumi ir Milakniu kartu, tai manau, bandoma statyti Grigonį daugiau antrų numerių, kad dadotų gynybos ir pataikymo ir daugiau rotuos Milaknį su Gecevičiumi, kas žais, kas nežais, mano manė. Italai tokia nėra labai, sakykime, aukšta komanda, kaip pats sakėjai, prastesnė versija Golden State Warriors, bet lietuviai rungtynės pradėjo Jonas Valančiūnas, Donatas Matijūnas, Jonas Mačiulis. Bandymas išnaudoti jėgą ir ūgį po krepšiu? Italai irgi pradėjo. Melis ketvirtų žaidė, aš manau, kad norėjo mečinti tas pozicijas. Bet tas bandymas išnaudoti, mes neišnaudojom savo ūgio, tik sakau, yra, jei mūsų žaidimas, kuo ir grįžom, tai buvo tritaškiai, gynėjai, kūzė. Nėra pas mus dabar, kad mes bandytumėm išnaudoti Joną, bandytumėm išnaudoti Donatą. Bet kodėl? Kodėl jų neišnaudoja? Nežinau. Aš irgi nežinau, tai aš taip pabandžiau nusiplauti nuo klausimo. Bet kol viskas gerai, tai viskas gerai, aišku, bet smagu, kad jie nepasiduoda ir kuria tuos antrus šansus po krepšiu, kur atsikovodami kamuolis ir ten matosi mūsų pagal kamuolis, kuriuos mes atkovojam, kad mes ten dominuojam. Tai čia kaip ir gaunasi mūsų didelių žmonių dominavimas, bet polime, tai tik nuo atkovotų kamuolių jie gali kažką savo pasidaryti. Kaip Jonas Toronte, žodžiu, šiandien tokia yra priekinės linijos situacija. Kuzi Demaras, Kuzminskas yra Demaras, Adas yra Kailas Lauri. Puikia komanda turim. Tai turim tą puikią komandą ir manau, kad palinkėsim tai komandai didžiausios sėkmės antrojo rungtynių pusėje. Mes su Aureliumi ir Linu linkime jums gero trečiojo kėlinio. Lietuvos rinktinė kol kas pirmauja rezultatu 41-32. Sporto namai grįš iš karto po rungtynių, todėl atsisveikinu iki labai greito pasimatymo. Iki.
safe. Lažybos